Labai sunkus pralaimėjimas, turint tokį fanų palaikymą. Žaidėm labai daug šiandien po vieną. Kažką norėjom įrodyti, o tai ne mūsų krepšinis. Ir tą žaisdami po vieną mes labai daug pralaimėjom individualių mikrodvikovų. Realiai visas. Nereikia nieko išskirti. Irgi pradėjom vėl gerai, bet privalau tą pasakyti, paprastai aš nesakau, bet nu, kelyje įmai nuo suolo, tai tragedija buvo šiandien. Ir tai mums labai kainavo. Ir kai Žalgiris pabėga, jos labai sunku yra sugrįžti rungtynės, labai sunku yra. Ir to mes šiandien nepadarėm. Ir žinot, kai kurie žaidėjai eina ir tos ugnies neįneša, finale, tai jeigu tu finale be ugnies įeini, tai kur tu ją įsineši, į kurias tu rungtynės jas įsineši. Tai tas labai keista, bet nenoriu šio pavardžių minėti ir taip toliau, bet labai daug pralaimėjom šiandien mikrodvikovų paprasčiausiai. Ir aš biškį tikėjausi iš žaidėjų daug daugiau. Čia gal net tokia šiek tiek tragikomiška ta situacija, nes labai nesunku suskaičiuoti tuos žmonės, kurie kilo nuo suolo. Praktiškai nuo 8 žmonėms pagrindė rotavo šiandieną. Kicingui nesirado vietos aikštelėje. Šiandien ne. Tiesiog toks mūsų sprendimas šiandien viskas. Šiandien nėra ką daugiau komentuoti. Nes ketvirtoje pozicijoje turi tiesiog stipresnius kūnus negu Kicingas. Tai tas planas aiškus, o kai Heisas yra Žalgirio ketvirtas numeris, vis tiek Kicingas nieko negali jam pasiūlyti. Nu, jie iš karto atakuoja jį. Šį vakarą bandėt ir Rapolą, Ivanauską, bet kaip sakėt, ketvirtoj pozicijoje tas pranašumas tikrai didžiulis. Kiek pas būtent tas pranašumas šitoj pozicijoje jūs baudžia per šitą seriją? Baudžia šitas pranašumas, bet ir pirmoj pozicijoje baudžia. Irgi. Tai yra turbūt jautriausias mūsų vietos ir tą baudžia, bet turim dar rungtynės. Ir tikrai mes rankų nekeliam. Ir jokių pasidavimų net negali būti. Šį vakarą skirtingai nei pirmoji dvikovai buvo kilo nuo suolo, bet pakilęs per mažiau negu 3 minutės 0-10 Žalgirio atkarpa iš karto buvo išimtas iš rungtynių. Ar jis nebuvo pasiruošęs nuo suolo, kilti jam nepatogu buvo nuo suolo, jei koks šį gali būti paaiškinti? Nėra čia pasiteisimo tokių finale, nuo suolo, ne nuo suolo, čia yra trenerių sprendimas, jis yra patyręs žaidėjas ir jis turi, čia ne dėl to, kad aš nuo suolo ir nuo suolo, tavo įėjimas turi būti kitoks, taip, tu vienas rungtynės sužaidėjai, taip, tu kitas rungtynės nesužaisi, bet tai turbūt ir parodo tikrą žaidėjo veidą, kuom tu gali padėti savo komandos draugams, kaip tu gali pastovėti už savo šaiką tada, kai tau neina. Pradedant nuo, vadinkim, veido mimikos. Pradedant nuo grįžimo į gynybą, nes visas tas pranašumas Žalgiris susikūrė iš atviros aikštelės. Iš atviros aikštelės. Mes padarom klaidą, mes skundžiamės kažkam teisėjai super šiandien dirbo. Nu, tot fantastiškai. Fanai ir teisėjai tai vienintelis pozityvas šiandien. Ir mes kažkur skundžiamės, mes negrįžtam, kažkur susierzinam ir sakau, žaidžiam po vieną. Ir tas yra nesuprantama tokiose rungtynėse finale, kur mes turim mėgautis. Džiaugtis to, kad čia esam ir naudoti šansus kiekvieną. Ne vienas iš mūsų nežinom, kada mūsų sekantis finalas bus ar kur mes žaisim kitą sezoną. Ne finalus ne kasdien žaidžiam. Aš neku apie atskirų žaidėjus. Ne apie komandą, bet nu, jeigu ne finale, tai kada, tai kur? Įsivaizduoju treneriai jūsų emocijas ir tą turbūt panašiai ir savo auklėtinėms sakė dabar per tą ilgą pokalbį rūbinėje. Bet gal viskas yra paprasčiau, gal žaidėjams labai sunku patikėti, kad na, yra kažkokia prasmė laidyti jėgas prieš Kauno Žalgirį, prieš tokį milžiną šiame finale. O kam taupytis, Karoli? Tai vat man labai įdomu. Ar vienintelis, kas gali taupytis, įtikinti? Yra Arnas Butkevičius, kuris turi rungtynės, bet jisai už 5 drožia aikšteliai. O kam kitiem taupytis, aš nežinau. Aš nesakau, kad mes taupomės, bet nu, ta ugnelė turi būti kitokia. Ir dar kartą, retorinis klausimas į tavo klausimą. O kam čia taupytis? Nėra kam taupytis. Apie fanus kelis kartus minėjot.
Kiek visgi pasikeičia visa emocija, visas smagumas būti arenoje rungtynėse, kai girdisi toks triukšmas? Bet čia net be komentarų, čia yra kaip dangus ir žemė. Ir mūsų fanai, žiūrėkit, mes 20 taškų gavinėjom rungtynių pabaigoje, 15-20, bet skanduotės tęsis. Mes jaučiam jų meilę. Tom turbūt viskas ir pasakyt. Mes norim jiems atsidėkoti, bet šiandien tikrai turim atsiprašyti fanų. Visų pirma, norėčiau pasveikinti savo komandą, mūsų fanus, kurie atvyko čia palaikyti ir kurie stebėjo per televizoriaus ekraną. Tikrai labai svarbi pergalė, nes manau, kad visi mes norim užbaigti tą seriją kuo greičiau, tai dabar žengiam tą didžiulį žingsnį link titulo. Pirmadienį liko, kaip sakant, pademonstruoti savo geriausią žaidimą ir pasiimti tą titulą. Tai didžiuoju savo komandą ir tikrai geros rungtynės. Jeigu labiau link detalių, kas tą pergalę susikrauti? Tai treneris iškart po rungtynių į rūbinę paminėjo, kad jie atsikovojo tik 10 offensive reboundų, kurie yra tikrai lipanti ant lentos polime komanda, tai čia išskyrė kaip privalumą, tai gerai, mes prasileidom 70 taškų ir susirinkom visus tos kamuolius, o kaip žinom, kad jie lipa ant lentos, tai daug fast breako taškų ar išskirstėm greitose atakose tų perdavimų, tai ir polime buvo lengviau, tai manau, kad tas ir buvo, kad sustabdėm jų atkovotus kamuolius polime ir aišku numušom jų tą tritaškių pataikymo procentą, kurį pusfinalį turėjo kosmusišką. Tik 5 klaidos polime ir skaičius, kurie galima džiaugtis. Faktas, čia treneris to nepaminėjo, bet 5 klaidos, kur tikrai sakė prieš šią seriją, kad reikia branginti kamuolį, tai va, branginam kamuolį ir turim tokį rezultatą. Tomas Voku po šitoj serijoje kilo nuo solo, bet atrodo, kad abiejos rungtynės jisai buvo MVP rungtynės. Jo, tai mes čia tokį kaip ir planą specialų turim, kad leisti Luką prieš būtent rytą į startą, nes toks yra kaip ir mūsų planas prieš varžybinis. Tai jo, ir kaip matom, tikrai pasiteisina. Nemanau, kad Tomui kyla problemų kilti nuo solo ar pradėti, vis tiek jis solidžiai įeina. Visus komandos draugus labai gerai tą sujungia žaidinėdamas, tai nemanau, kad jam yra skirtumas kilti nuo suolo ir pradėti startę. Kokios atmosferos, kaip čia buvo, nejautėm praktiškai visą sezoną, kiek visgi smagu žaisti, kad ir priešiškoj atmosferos, bet kiek smagu žaisti? Nu, tikrai, nežinau, smagu, aišku, kad būtų taip smagu, kai žaistume namų arenui, bet svečių arenui, čia dar tokia mažesnė salė ir ta atmosfera tokia sukuria ir nežinau, ta tokia ir toks kyla, kaip pasakyt, ta motyvacija dar didesnė, kai girdi jų fanus skanduojančius per visą salę, tai užsikūrėm irgi dėl to ir smagu, kad mūsų fanai atvyko ir gaila, kad savo arenai taip to negalėsim šį sezoną patirt, bet jo, tikrai šiandien buvo ta atmosfera labai smagi. First of all, we're very happy about the win. For us, the keys were keeping them to 10 offensive rebounds. That was very important. They rebound the ball very well offensively, and keeping them to 10, that's a good number for us. And then the second thing that helped a lot, I thought, was us turning the ball over only 5 times. Those two numbers helped, find a rhythm to the game. So we're very happy, but we need one more win. Coach Thomas Wokop is coming off the bench in both final games, but he is controlling the tempo of the game so well that so far, I guess he is the MVP of the finals. If you say so, I would not, I don't know, it's not time to talk about that after 2 games. What I will say, which refers to what you're indicating, is that he has played 2 very good games, and I do agree that he has been controlling the pace and controlling the tempo on both ends of the floor. I agree that. In the first half, you kept subbing out Gebben whenever Buva was
put on the court and you put Lovren on him. What was your thought on that? Did you didn't want Gebben defending against Buba? Yeah, the matchups kind of you know, seem to fit a little better like that. So that's the reasoning. But for both ends of the floor, you know. So yeah, it's matchup topic. How crucial is it to close out the game on Monday in Kaunas, especially playing at home? I would say crucial, you know. Every game in such a series is crucial, and every game has to be operated, played and executed individually, and therefore the urgency for that game is, you know, as high as the urgency for game one and two. So, yeah, we want to do it.